Sveiki visi, čia su jumis Migliutė Lav. Eiksa. ir Ignas. Pakastas, palaidotas, gyvas beveik. Labas. Labas, senai matytas. senai. Ir kaip kažkada, tai aš jau esu minėjęs per ankstesnius video, kad aš kažkada sakiau vieną žodžią, kad filmuosiu išlikimą, tik nesakiau su kuo, tai va pasirinkau šitą žmogelį. Ir iš tikrųjų nežinau, kiek šitame mano išlikime, iš tikrųjų yra pirmas, bus epizodų, tikiuosi, aišku, kuo bus daugiau, Miglė man patars, ką daryti, čia yra aišku ant 1.6.2 versijos, oh, kaulas, oh my god, drop party, I love it. Čia daug radau, čia keivas, va. Jo, matau, kartais gali būti toks, ką žinau, kaip ir trūkčiamas, ne, nebus labai daug vienu žodžiu, nes serverį ant savęs palaikau, tai man kaip vaizdo plokštė netokia galinga, tai gali visko būti, kad biškiai palaikyti. Nu, vokime dienos, nežinau kaip to. Taip, nuo ko Miglę galim šiandien pradėti pirmam epizodui, iš tikrųjų daug įsiplės nereikia. Taip. Kažką tai. Reikia prisivokt ko nors. Tokio paprasto reikia padaryti, iš tikrųjų maisto mums reikės labiau, kokią fermą maždaug galim daryti. Viščiukų, nes čia žiūriu, mačiau, nemažai viščiukų yra. Galėsim padaryti kokią viščiuko fermą. Tada pasižiūrėsim, ką bus galim pakeisti toliau. Šiaip jo. Kaip nemėgsiu šitų medžių, kurie būna labai šakoti. Velnė. Sakoti medžių. Aš irgi dabar vieną tokį labai didelį kertu. Net jau bandau laimę. A ką iš jo nori gauti? Ai, nesakysiu. Kodėl? Turiu tik 2 dirto. Kaip čia bitnai? Gerai, turi 31 vūdo. Sveikinu. Iš tikrųjų, kokį namą statysi? Nežinau, graž. Tokį patį kaip ir anamsi. Rimtai? Matau karvę. Aš visur tą namą statau. Pas mane daugiau fantaziją neneša. Sakai, fantaziją neneša, ne? Aga. Betgi ta fantazijinga, kaip čia pasakyti. Lakios fantazijos panelė, ne? Toli gražu. Kodėl? Taigi Minecraft galimybės neribotos. Žinau, bet vis tiek. Fantazija neša daugiau. The fuck? Ne, nu, šva! Netraugiška, atsipirta nebeturiu. Paskutinį dirtą pavagiu. Išsidygink žemės, apsersi. Aga. Iš tikrųjų, kiek? Aš turiu 3 sėklas. Galim nuo sėklų pradėti pradžioje, paskui kokią nors, kad ir gyvūnų fermikį užsiauginsiu. Obolys. Aš tos senadį pradžiu. Kaip matote, žaidžiu su tekstūra tokia. Faintful, ar kaip ten vadinasi. Žaidžiu be Optifine'o. Nežinau, gal kito, todėl, kad dabar tingiau jį įsikelt, nes tingiu žiūrėti tutorialą, kaip ant Mac platformą įsikelt Optifine'ą. Taip, vis tinginys. Kitos epizodos jį turbūt bus normaliai. Gal ir Optifine'ą įsikelt. Gal. Nesigirdi televizorius, tikiuosi ne. Nežinau, negirdžiu nieko, jokio televizorio. Ateik čia! Durmas man laipą nusiemė. Ir mano medį pavangė. Ir matau, artėja naktis, iš tikrųjų beveik sutemo. Mums reikėtų avių pradžiai. Ne avių reikėtų. Nu, šiaip jo, ir avių reikėtų. Toli nenusibaini, nenusibasta vienas. Nu, kita, gal dabar naktį einam avių paieškoti dviese? Aš prie mūsų to... Keivo? Ne. Einam į keivą, davai naktį. Naktį sakai keivą, nu galim. O, creeperi, zombis, creeperi. Nu, ką jau padarysi. Belnes, kodėl aš soundus užsitildžiu. Paimk tą firmės, aš apginsiu dabar nuo creeperio. Okei, aš jau. Paimi. Creeperis. Nemirai? Opa. Sprogo dar vieną. Greitų mane matai, kur aš esu? Tu čia, matau. Au. Kamikadė. Man reikia pavalgyti. Aš turiu biškį palauk. Aš ir pats turiu. Ne mandras. O, aironą radau. Išsikapausim. Nežinau, čia biškį apdėjau, bet jau čia vis tiek nepadėstai. Nežinau, iš kitos pusės įėjimas yra.
Ai. O skeletas, velnias, priekis skeletas, skeletas. Nieko nematau, palauk, aš turiu. Aš pasidarysiu, velnias, kam aš tą paimu? Pasidarysiu tų kaipgi pagaliukų ir workbenchą. Kiek torčių turi? 16 turėjau. Aš 28 pasidariau, užteks dar. Vos nekritau. Atsargiai. Čia dar kaulai yra. O Jis. my god, mini zombiukas, atsargiai, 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 atsargiai. Ką ten šokai? Jo, jo, jo. Protingas. Lauk, ten dar toliau dar zombių yra, bet čia nieko nepakeis. Gerai. Girdėjau. Buvo tik terkšti, ne? Man liko dvi su. Dvi su puse HP. Mane dar šaudo kažkas, mane šaudo skeletonas. Ai, pataikė, Ai, tas atsargiai. Kur tu dingai kažkur tai? dvi. Ne, aš į vandenį. Ai, nu mane dabar skeletas atakuoja. Velnias, koks jis, kodėl jis toks nedraugiškas? Velnias, jis kamikadzė. Man reikia dabar paėsti vištienos žalios. Ir kur tas skeletas? Gerai, man atsigeneruos gyvybės dabar. Man vienos kulšelės trūksta, bet dar atsigeneruoja gyvybės. Atsigeneruos gyvybės, aš tą pimpalą nudaušiu. Toks šaudo. Nebeatsigeneruoja, nes pusantros trūksta. Kur jis dingo? Kur tu esi? Aš... Va. Ai, Atėjo va, čia. velnė, skeletas. Au. Pas mane keturios širdelės. Pas tave sakai keturios, pas mane septynios dabar. Gerai, imk. Iš kur gavai? Išsikepi? Da. A jo, mačiau, ten kiaulių toliau buvo. Da. Reikia tą workbenchą paimti. Velnias! Iškrito. Gerai, dabar sakai diginsi šitą. Gerai, aš patikrinsiu teritoriją. Pasiimu dar torčių. Parkūrė, o parkūras kas? Nežinau, ar taip jūs patys žmonės pasiūlykit idėjų, ką per šitą survival, nu, per šitą išlikimą mums padaryti su Migle. Gal kokį pastatą pastatyti, gal kokią įdomią fermą, gal kokį kažką tai apskritai žinote daugiau, ko mes turbūt nežinome. Pasiūlykit, rašykit komentarus, komentarai tam ir skirti, aišku. Būtinai pasiūlykit. Mums patiems bus įdomu pasiklausyti, pasižiūrėti jūsų komentarus, ką jūs turite, ką jūs žinote daugiau negu kad mes. Už tave visi protingesni, žinok. Nu tai žinau, todėl ir noriu, kad būtų pasidalinti Pasikvietei savo, pažiūrėti, koks tu. pasidalinti savo žiniomis, galim tai pasakyti. Jau man mokykloje pakankamai prisidalina Ai, beje, galim žiniomis. visus pasveikinti su pirmąja, praėjusia pirmą savaitę, kaip mokomės. Neprimink. Kaip tau Miglė sekė šiandien mokykloje? Neprimink. Kodėl? Nes Ką nemačiau. gavai? Nieką. Šiaip devyjau gavau pirmą pažymį iš politologijos devynis. Oho, aš dar ne, pas mus dar tų kaimynų nieko nevedė. A Kam tu tu tą ne? kaulą dabar digini, jo daug nereikės. Čia nemodintas kvantum siūtų, nano siūtų nereikės darytis. Tau tai nulis emocijų, ką ne? Ką tai sako? Ja, būtent. Toks nano siūtų yra toks elektriniai šarvai. Iš Kur tu anglies esi? pluošto. Aš už tavęs buvau. Prie to vandens, kur tu buvai. Va, virš tavęs. Eva, aišku. Nano siūtas yra iš anglies pluošto toks padarytas. Elektriniai šarvai. Na bet čia nemodintas Minecraftas, negalime apie tai net nekalbėti. Iš tikrųjų, reikia, blemba, reikia kibiriuką pasidaryti ir tą lavą išsiurbti. Kažin, kada diena? Dar ne diena. Gerai, galim šitą pasiimti. Miglė papasako kažką įdomesnio. Taip ir nepasakyk, kaip sekės pirmo, sakykim, kaip pirmoji diena mokykloje buvo. Pirmoji diena, tarkim. Taip pat rugsėjo pirma. Antra, trečia. Ai, trečia. Ką darėt per pamokas? Pamokas? Ne, negirdėjau. Taip pat trečioji pamok, trečioji rugsėjo nebuvo pamokų, irgi. Buvo keturios pamokos per
Gal matieka kartojamės, o šiaip tai nieko rimtesnio. A, matai kaip. Man tai nieko gero, irgi tik tai knygas įsidalino. Na, bet Nu, ką čia tai dabar apie mokslą? jie gana mokslo. Gana Dabar mokslo. savaitgalis. Ne, dar. Dar tik penktadienis. Oh. Penktadienis. Gimtadienis. Penktadienis, kiekvieną gimtadienį. Nice. Gera logika. Gerai, tai 13. Taip, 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 taip. Gerai. Nu, ekstremalus pokyčiai. Gerai. Ką galim dabar pasidaryti, ką aš turiu? Ogi Įdomu, nieko. laukia jau diena ar naktis. Einu pačekint. Tai nereikia, palauk, abu daisim, o tu visą jau ten aironą išmaininai. Nežinau, dargi ateisim laiką dafiga. Čia jau ratas vėl prie tavo to. Eina. Ar čia nais akligatvis? Tai gerai, paim tą crafting table. Tai aš turiu dabar bent su savo. Tą galim okay, ir tai aš palikti. ten pati pasims. Ai, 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 ką jūs su tavim darysi, paimė. Ok. Ir padėsim statyti namą turbūt. Jo. Nežinau, pirmą reikia vietą įsilyginti gal. Nes nemanau, aš noriu gyventi ant kalnų. Praktika byloja, kad kalnas negerai. Aga. Aga. Jo. Praktika. Palauk, kur galim, kur, palauk, ten mums reikia. Į viršų. A ne? Aha. Nežinau, aš pračiai einu. Aš į viršų. Jo, turbūt, kad į viršų reikia. Ai, va. Čia. Nu, tu čia užkišai, kur tikrai nelabai kas galėjo padėti. Ką žinau, čia laiptus reikia kokius padaryti. Aš pasiklydau. Rimtai? Ne. Jau Tuoj rytas išaušta. Paparkūrinsiu. Jau rytas aušta, panelyta. Gerai, tuoj, tuoj, aš jau beveik atėjau. Aš pasiklydau. Ai, va, radau. Na va, Ai. tokius laiptelius į viršų padariau. Kur tu? Orientacijos nulis. Ramiai. Gerai, kur aš... esi pusė dabar, aš tavęs nebematau. Ai va, matau, palauk, aš ateinu link tavęs. Čia dar laipteliai yra kažką, žinau. Ne, aš padariau. Va, ateik čia. Va čia. Pala, pala, čia man per daug parkūro. Kokio parkūro? Jokio. Zombis iš apačios, atsargiai. Greičiau lip, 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 lip. Run, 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 run. Gerai, run, run ir laiptelį viršų manom. Ne čia, pasuki suki dešinę. Ok, ok. Ir mano išmanieji laipteliai viršų. Gerai, ir kiek saulė patekėjus? O jau nemažai saulė patekėjus. Gerai. Galim gyventi... Tik ne ant kalno, prašau, myglė, taršau, prašau, tik ne ant kalno. Pati sakyk, pat... Pati, duosiu aš to pati. Pasaky, kad ant kalno nori gyventi. Patirtis byloja, sakau, kad ant kalno negerai. Tada čia kur nors. Tarkim, čia. Dykumoj gyvenam. Ne, dykumoj pieva. Va čia, va žiūrėk. Čia išlyginam šitą. Nu, tai reik dabar workbenchus pasistatyti. Ja, pastaik workbench. Toch, toch, das auto.